žaidimą, jis turėtų dar vieną šviežią kūną šiose rungtynėse, o to kūno energijos pajėgumų iki galo tikrai reikės prieš Kauno Žalgirį. Lukas Lekavičius. Gali, kaip ir mes tikėsimės įdomesnės atrankinės kovos. Džošas Nybau prieš Gytį Radzevičių. Nybau be pagalbų, Gytis Radzevičius gynėsi prieš Strelnikui ir prišoka Morisas Induras, panašu, jog ir sutrukdo metimui, bet Džošas Nybau. Taip, kai nėra buvos, Nybau gali pasijausti žau į žaidėją. Sukeitimas ginamaisiais ir čia mismečio situacija, labai geras perdavimas. Būtent. Vėl sukeitimas ginamaisiais ir vėl pranašumo situacija baudos aikštelėje. Sunkus Manto Kalniečio metimas prieš Morisą Endurą. Kaip rankomis bando išmušti kiekvieną kamuolį. O, geras perdavimas Dragičius, du taškai. Vienas retesnių atvejų, kai šiurkščiai klysta gynyboje vilniečiai dabar. Norfo studija su Valdemaru Komičiumi. Įdomu, ką legendinis žalgirietis pasakys apie savo palaikomos komandos žaidimą. Artūras Milaknis nuotaikas Kaune šiek tiek gerina, bet palieka Rytui dar beveik 3 sekundės ir jas bandys išnaudoti Žibėnas. Ir labai gerai. Dragičius. Milaknis. Stringanti Žalgirio pozicinė ataka. Geras Dragičiaus perdavimas ir Milaknio du taškai. Rytas atrodo ant krepšio. Aišku, super atletiškas, šuklus. Va, dabar čia jo metimas. Žalgiris mažina atsilikimiškas kaosas gynyboje. Milaknis, puiki proga, 3 taškai. Na, gynyboje ir toliau. Geriausia su Lesko rungtynės be abejonės šį sezoną. Kalnietis laisvas, negali promesti Mantas ir mažina skirtumą iki. Ir kamuolys į galvą atsitrenkė. Nesmito savaitė. Pravaržau į nugarą, čia Kalniečio triukas. Tie patys, Margerį Normantų, ir ne. Tie patys Kalniečio bairiai kaip 2000. Geresnį krepšinį, tuos nieko panašaus. Lekavičius. Oi, buvo, kaip pasitraukė, jis turėjo likti prie Lekavičiaus. Jis pats sutrikęs, užsidengęs veidą, tylu stovi visas rungtynes. Lekavičiaus 2-3 žaisti. Lukošiūnas, Lekavičius. Ilga Žalgirio taka, Lekavičius iš 3 taškų zonos, taiklus metimas ir Giedrius Žibėnas iš karto prašo minutės pertraukėlės. Persvara, vienas baudos metimas skrieja pro šalį, Žalgiriui reikia taškų, pageidautina greitų, Lekavičius imasi darbų. Na, kyla, jau dabar suprato, kad reikia kilti ir nedavė mesti Lukui. Atrodo, kad Žalgiris bando ant Lekavičiaus laikytis, dabar Lekavičius susužaidžia su Džošu Nybau. Viskas ant Lukų. Slystelėjo Girdžiūnas ir Žalgiris perima kamuolį. Ir dar vienas šansas kauniečiams. Lekavičius į baudos aikštelę. Dar 2 taškai. 84-75 ir tokia Jurijaus Dobso pažintis su Giedriumi Žibėnu.